Labas rytas visiems, labai džiugu su jumis ir vėl susitikti webinare. Mano vardas yra Roberta, aš esu testų ir mokymų centro vadovė ir šiandieną mes kalbėsime apie populiariausius Šarm el Šeicho regiono viešbučius. Pirmiausia, norėjau pasiklausti jūsų, ar girdit, ar matot ir ar galime pradėti. Labai džiugu. Jeigu yra tokių, kurie prisijungėte šiandieną pirmą kartą, tai trumpai, kad čia kairėje pusėje matote prisijungusių dalyvių sąrašą, o dešinėje pusėje apačioje galite užduoti savo klausimus, į kuriuos man šiandien pradės atsakyti produktas skyriaus darbuotojas. Tad ką reikėtų žinoti apie Egiptą? Egiptas yra viena didingiausių pasaulio senovės civilizacijų. Egipto šalį garsina tų civilizacijų palikimas, tai yra ir piramidės, ir sfinksas, šventyklos, faraonų kapai. Šita šalis yra tarsi natūrali kryžkelė tarp trijų žemynų, tai yra ir Afrikos, Azijos ir Europos. Į ką kryptis? Egipto krantus skalauja dvi jūros, ne tik tai Raudonoji jūra, bet ir Viduržemio jūra, apie kurią kartais agentūrų darbuotojai pamiršta. Egipto sostinė yra Kairas, vietinė valiuta yra svaras, kartais galima girdėti tokį pavadinimą, kad vadina Egipto bakas. Ir kursas lyginant su euru būtų toks, kad už vieną eurą yra gaunama maždaug 8,9 egiptietiškų svarų. Islamas yra valstybinė šalies religija, ją išpažįsta apie 80-90% Egipto gyventojų, o dauguma likusiųjų gyventojų yra krikščionys. Egiptas yra bene didžiausia pagal gyventojus Šiaurės Afrikos ir Arabų pasaulio šalis. Didžioji dalis gyventojų yra susitelkę palei Nilo upę, maždaug apie 400 tūkstančių kvadratinių kilometrų teritorijoje, kuri yra tinkama žemdirbystei. Egiptui priklausantis didžiuliai Saharos plotai yra menkai apgyvendinti. Apie pusę egiptiečių gyvena miestuose, kurių didžiausia yra Kairas, Aleksandrija. Mūsų skrydžiai į Egiptą yra organizuojami tris oro uostus, tai yra į Hurgados oro uostą, į Šarm el Šeicho oro uostą ir į Marsą uostą. Šarm el Šeicho regione siūlome poilsį tiek šiame Šarm el Šeicho kurorte, tiek ir Abo kurorte. Tad pirmiausia, pradėsime kalbėti apie Dahabą. Tai yra nedidelis žvejų kaimelis, nuo Šarm el Šeicho tolės maždaug apie 100 km. Kol kas dar nepaliestas masinio turizmo, tad čia ilsėtis dažnai atvyksta tie, kas nori pabėgti nuo miesto šurmulio, tie, kas nori daugiau privatumo. Į Dahabą turistus traukia ko gero dvi pagrindinės priežastys. Tai yra ramus mažytis Dahabo senamiesčio, netgi kažkiek galbūt galima sakyti hipišką atmosferą, bei Raudonoji jūra, kuris siūlo puikią galimybę nardyti ir mėgautis gausesnė gyvūnyje ir augalyje, negu pačiame Šarm el Šeicho kurorte. Dahabai yra populiaru nardyti tiek netoli kranto, išbandant paviršinį nardymą, tiek čia yra daugiau negu 20 nardymo centrų, siūlančių įvairiausias paslaugas tiek pradedantiesiems, tiek ir pažengusiems nardymams. Kurorte taip pat yra populiarus ir būriavimo sportas, veikia būriavimo mokykla. Pats kurortas susideda iš Asalah žvejų kaimelio bei administracinio Dahabo centro, esančio šalia įlankos. Dahabo krantinėje galima rasti keletą veikiančių kavinukių, kuriuose galima skaniai, bet nebrangiai pavalgyti. Tačiau tik tai tiek. Dahabo kurortas yra nedidelis ir ramus. Tinka buriuotojams, nardytojams, romantiškam poilsiui, gamtos mėgėjams, autentikos, ramybės mėgėjams. Kokiegi yra populiariausi viešbučiai šiame kurorte? Vienas iš jų tai yra Le Meridien Dahab Resort. Tai yra simpatiškas ir labai ramus viešbutis, puikiai tinkantis tiek romantiškam, tiek ir ramiam poilsiui. Animacijos šiame viešbutyje nėra, tai vieną kartą per savaitę vyksta folklorinį šou arba groja gyva muzika. Vaikams aikštelė, taip pat vaikų kampas restorane, iki
kurorto centro du kartus per dieną veža nemokamas autobusiukas. Yra viešbutyje du baseinai, vienas iš jų šildomas, kitas yra su jūros vandeniu. Bevielis internetas veikia visoje viešbučio teritorijoje ir kainuodavo kažkur tai apie $10 valandai. Viešbučio teritorijoje taip pat yra naktų būriavimo centras, yra du teniso kortai, kurie yra nemokami, bet anksčiau jų viešbutis neturėjo apšvietimo šiems teniso kortams, tad jais galima naudotis tik tai dienos metu. Standartiniai numeriai yra šviesus, jaukus, labai erdvus, papildoma lova, tai yra tokia išlankstoma sofutė. Deluxe tipo numeriai yra tokie kaip ir standartiniai, tik tai vonios kambariuose pas juos yra papildomai sukūrinė vonia ir laukė jie dar turi tokį vidinį kiemelį savo su atskiru savo dušu. Seifas numeriuose yra nemokamas, prie šio viešbučio yra smėlio kantonas, įbrendant koralai. Kam galima siūlyti šitą viešbutį? Jisai tik turikliems turistams, ramiam porų arba šeimų poilsiui, taip pat vandens sporto mėgėjams. Kitas viešbutis, man patinka Dahabo kurortą, tai yra Ibis Styles Dahab Lagu. Sakyčiau, tokia ramybės ir žalumos harmonija. Gana autentiškas viešbutis su įvairiausiamis arabiškomis detalėmis. Turi labai platų smėlio paplūdimį, kuris yra ilgiausias Dahabe ir siekia net apie 600. Šalia viešbučio yra įlanka, puikiai tinka tiek būriavimui, tiek kaitavimui. Ir pačiame viešbutyje veikia labai didžiulis vandens sporto centras, kur galima išsinuomoti visą reikiamą įrangą būriavimui arba kaitavimui. Koralų prie pat viešbučio nelabai yra. Jau tada, jeigu kas nori nardyti, reikia plaukti toliau. Iki miesto centro nuo šito viešbučio yra maždaug apie 3 km. Pati teritorija yra didelė, gražiai apželdinta, prižiūrėta. Įvertinčiau šitą viešbučio 4 žvaigždutės. Na, toks ramus, tvarkingas viešbutis. Galbūt numeriai yra šiek tiek tokie paprastesni, norėtųsi truputėlį jau atnaujinimų, bet visa teritorija, aptarnavimo žaluma yra tikrai aukštame lygyje. Tad viešbutis tiktų ir šeimoms, kaip jau minėjau, teritorija yra labai didelė ir išpuoselėta, tiek ir ramiam. Standartiniai numeriai yra matomi nuotraukoje, superior tipo numeriai yra pirma linija, kuri yra arčiausiai jūros. O family superior tipo numeriai yra nelabai dideli, bet susideda iš dviejų kambarių. Ten yra vienas mažas miegamas, o kitas vaikų kambarys yra su dviaukšte lova, bet irgi toksai nedidukas. Bevielis internetas veikia registratūroje, taip pat viename iš barų. Mini baras šiame viešbutyje už papildomą mokestį. Yra keli a la carte restoranai, yra netgi tajų virtuvė. Paprasta vakarienė su priemoka galima išsikeisti į vakarienę restorane. Vaikučiams yra mini klubo žaidimų aikštelė, suaugusiems sporto užsiėmimai, taip pat vyksta pramoginiai renginiai. Pagrindiniai šio viešbučio klientai yra vokiečiai, olandai, prancūzai. Taigi labai jaukus ir tvarkingas viešbutis, kurio galbūt standartiniai numeriai yra kiek paprastesni, bet itin mėgstamas būriuotojų kaituotojų, kadangi viešbutyje veikia būriavimo mokykla. Dar vienas viešbutis, kuris taip pat patiko Dahabe. Beje, kryptinas dėmesys, ko gero Dahabe viešbučiai yra kiek aukštesnės kokybės, jeigu lyginti tą patį žvaigždučių skaičių. Taigi Swissin Resort Dahab, 4 žvaigždutės. Stilingas viešbutis, čia yra persipinę tiek afrikietiški, arabiški, modernios detalės, švediški, tamčius interjeras, graži ir labai teritorija, yra smėlio paplūdimys, čia koralų nėra. Siūloma daugybė vandens sporto pramogų, bevielis internetas visoje viešbučio teritorijoje yra nemokamas. Du restoranai, vienas iš jų yra a la carte, kuriame siūloma tarptautinė virtuvė, yra keletą barų, šildomas baseinas. Vaikučiams yra siūloma dalis pagrindinėme baseine. Taip pat yra mini klubas, kuris veikia nuo 9 ryto iki 5 valandos vakaro. Yra
Viešbutis siūlo nuvežimą iki miestelio centro, kainuoja apie maždaug 5-6 svarus asmeniui į vieną pusę. Viešbutyje taip pat siūlomas puikus maitinimas. Standartiniai numeriai yra erdvus, šviesus, tvarkingi, bet taip pat yra erdvus ir patogūs kambariai. Atkreiptinas dėmesys į tai, kad standart CVU gali būti su daliniu arba šoniniu vaizdu į jūrą ir vis tiek vadinsis CVU, tad atkreipkite į tai dėmesį. Yra numerių ir pritaikytų žmonėms su negalia. Atvykimo dieną viešbutis siūlo vandenį nemokamai, tačiau minibaras pas juos yra už mokestį. Seifas numeriuose taip pat yra nemokamas. Dauguma turistų šiame viešbutyje yra vokiečiai, kam jisai būtų tinkamas, tiktų vandens sporto mėgėjams, tai ir buriuotojams, skaituotojams, tai nardyti reikia ne prie viešbučio, o toliau ir šeimoms su vaikais arba poroms. Sekantis viešbutis tai yra Tropidel Dahab Oasis. Šitą viešbutį aš vertinčiau kaip kuklesnės 4 žvaigždutės. Jisai turi nedidelę teritoriją, praktiškai tiek, kiek matosi nuotraukoje. Kiek padėvėtas jau yra viešbutis, būtų tinkamas nardytojams arba ramiam poilsiui. Išpildomas minibaras už papildomą mokestį, seifas yra siūlomas registratūroje. Iki kurorto centro veža autobusiukas keletą kartų per dieną, ta paslauga yra siūloma nemokamai. Bevielis internetas veikia pas juos tik tai registratūroje ir kainuoja maždaug apie 7 valandai laiko. Animacija šiame viešbutyje nevyksta, vaikams yra atskiras baseinas, žaidimų aikštelė. Standartiniai numeriai yra švarūs, tvarkingi, vyrauja šviesios spalvos. Atkreiptinas dėmesys, kad lovos yra mūrytos. Ir numeryje maksimaliai telpa 3 asmenys. Paplūdimys šitoje vietoje yra smėlio, yra pontonas. Beje, atkreiptinas dėmesys, kad čia yra labai dažnai vėjuota. Galima išbandyti ir paviršinį nardymą. Yra akmenys, taip pat pasitaiko ir koralai. Yra nardymo centras viešbutyje. Pagrindiniai viešbučio svečiai yra rusai, anglai, vokiečiai, taip pat australai. Taigi, kaip jau minėjau, tokios kuklesnės 4 žvaigždutės. Ir paskutinis viešbutis Dahab kurorte, apie kurį šiandieną kalbėsime, tai taip pat man labai patinkantis Dahab Resort viešbutis, anksčiau priklausęs Hilton grandinei, turi erdvę, teritoriją, tai su įvairiausiamis štai tokiamis dirbtinėmis įlankėlėmis. Yra net 400 metrų ilgio platus smėlio paplūdimys, šalia yra koralai, tačiau įbridimas į jūrą smėlio. Numeriai yra erdvus, šviesus, tvarkingi, su lovomis, na, savotiška be prabangos, nors pats būtis pagal teritoriją, kad yra vertas ir visų 5 žvaigždučių. Numeriuose yra plačios erdvės terasos arba balkonai, siūloma kava, arbata, šlepetės, lygintuvai, yra lyginimo lentos, seifai, taip pat yra interneto kabeliai, kuriuos galima prisijungti. Deluxe tipo numeriai skiriasi tuo, kad jie turi vaizdą į jūrą ir terasą pamatai, kuriais galima pasimėgauti. Baseinas nėra šildomas, animacija yra lengva šitame viešbutyje. Du kartus per savaitę vyksta arba diskoteka, arba pramoginiai renginiai, keletą kartų per savaitę renginiai vaikams. Maitinimas yra geras, pasirinkimas yra pakankamai didelis. Prieš šio viešbučio netoliese yra burlenčių centras, tad galima susipirti vairuotojams. Personalas labai paslaugus, žodžiu, viešbutis be priekaištų ir čia ką veikti rastų tiek ir šeimos su vaikais, tiek ir žmonės. Taigi tiek apie Dahab viešbučius ir mes toliau keliaujame į patį Sharm el-Sheikh kurortą. Taigi, tai yra vienas prestižiškiausių, prabangiausių raudonosios jūros kurortų. Čia retai galima sutikti 2-3 žvaigždučių viešbučius, vyrauja daugiau 4-5 žvaigždučių, prabangyti arabiškų stilių. Ir šis kurortas šiandien
laikomas, ko gero, ne Egipto sostinė, čia atostogauja ir šalies prezidentas, ir Egipto elitas. Kurorto turistams yra siūloma daugybė pramogų, galima aplankyti ir diskotekas, naktinius klubus, kazino, golfo aikštynus, galima išbandyti jodinėjimą žirgais, kupranugariais, įvairius, rasti daugybę parduotuvių, kavinių, restoranų. Čia yra įsikūrę taip pat daugybė povandeninio nardymo centrų, kurie siūlo tiek nardymo įrangą, tiek ir instruktorių paslaugas. Šarm el Šeichas, ko gero, yra viena geriausių vietų pasaulyje nardyti ir aplamai pats Egiptas yra laikomas berods patenka į geriausių vietų penketuką. Visai netoli nuo Šarm el Šeicho, apie 50 km nutolęs nuo jo, yra įsikūręs Ras Muhammed jūros draustinis, kuris yra įtrauktas į UNESCO saugomų objektų sąrašą. Paplūdimio sezonas čia tęsiasi ištisus metus, net žiemos mėnesiais, temperatūra nenukrenta žemiau 20-22 laipsnių šilumos, o oro temperatūra būna maždaug apie 23-25 laipsnius šilumos. Taigi Šarm el Šeicho kurortą aš rekomenduočiau ir pramoginiam poilsiui, taip pat nardymui ir tiems turistams, kurie nori aktyvaus poilsio, naktinio gyvenimo, įvairiausių pramogų. Lygiai taip pat galima siūlyti ir šeimoms su vaikais, bei rasti viešbučių, kurie yra tinkami ir poroms. Pats Šarm el Šeicho kurortas yra pasidalinęs į keletą rajonų. Tai yra senasis Šarm el Šeicho miestas arba turgus, nuo kurorto centro jisai nutolęs apie 5 km ir tiktų tiems, kas nori pajausti autentiškesnę tokią kurorto dvasę. Čia jisai galima rasti įvairiausių arabiškų suvenyrų, beduiniškų kavinių su kaljanais, egiptietiškomis arbatomis. Taip pat yra jūros gėrybių restoranėlių. Galima įsigyti vaisių, drabužių, specialios maudynėms rekomenduojamos avalinės, taip pat paviršinio nardymo įrangos, prieskonių ir įvairiausių kitų prekių. Žolto marketo eina tokia aukštesnė, labiau virš jūros pakilusi dalis, kuri dar kitaip vadinasi Hadaba, iš lietuvių kalba reiškia uola. Viešbučiai įsikūrę Hadaboje kartais turi liftus nusileisti į paplūdimius, arba į paplūdimius reikia leistis laipteliais, tad reikėtų atsargiau siūlyti Hadabos rajoną tiems, kurie turi vaikščiojimo problemų. Hadaboje taip pat yra įsikūrę Il Mercato prekybos ir pramogų centras, taip pat Alf Leila Valeila pasakos 1001 naktis motyvais pastatyti rūmai, kuriuose vyks įvairiausi realizuoti šou žiūrovams. Ir toliau už Hadabos jau prasideda Namabei, tai yra kurorto centras. Triukšminga alėja pilna įvairiausių europietiškų kavinukių, garsiausių diskotekų, restoranų, suvenyrų, parduotuvėlių bei viešbučių. Jis mėlė tą paplūdimį, tuo tarpu, kai praktiškai visas Šarm el Šeicho kurortas garsėja koraliniais paplūdimiais, kuriuose rekomenduojama maudytis tik taip su apsauga avalyne. Toliau už Namabei, visai šalia oro uosto, eina Charles Bay rajonas. Čia yra gausu viešbučių su didelėmis teritorijomis, koralinėmis pakrantėmis. Tai yra gana naujas besikūrintis rajonas, kuriame yra Soho centras. Tai yra restoranų, parduotuvių turintis toksai pramogų centras. Dažniausiai poilsį Sharks Bay'e renkasi šeimos, kurios nori trumpo pervežimo, kurioms reikia didelių teritorijų. Taip pat poros gali būti ir vyresnio amžiaus turistai. Ir toliau už Sharks Bay'eus eina Napku Bay'us, arba dar kitaip vadinama Napka. Vietinių gyventojų yra vadinama Her Enat, kas išvertus iš arabų kalbos reiškia paskendusi miestą. Nuo kurorto centro, nuo Namabei'us, Napka yra nutolusi maždaug apie 20-30 km. Tai yra labai ramus Šarm el Šeicho rajonas, kuris traukia poras, šeimas, be abejo nardymo mėgėjus, kadangi palei pakrantę tęsiasi didžiulis koralas, o po vandenį su paskendusiu laivu. Tad kokie yra populiariausi Šarm el Šeicho kurorto viešbučiai? Vienas iš jų tai yra Renaissance Šarm el Šeicho Golden View Beach Resort viešbutis.
Tai yra puikus viešbutis, turintis gražią ir žalią teritoriją, turintis jaukius numerius ir siūlantis gerą maitinimą, įsikūręs ant jūros kranto, nutolęs nuo miesto centro. Jisai yra įsikūręs Hadamos rajone, turi autobusiuką kelis kartus per dieną, kuris veža iki centro. Kiek pasidėlėjo, galbūt truputėlį numeriai, bet jaukus, tvarkingi, klasikinės tipos. Deluxe tipo numeriai yra vadinama king size bed, didžiulė lova. Sweet family tipo numerio tipas yra su virtuvėlė ir turi du kambarius, miegamai tokį patį kaip ir deluxe numeryje ir svetainė. Tačiau jie yra gana kuklus, galbūt vietomis norėtųsi jau ir kosmetinio remonto. Vanduomenį bare atvykimo dieną yra siūlomas nemokamai, o toliau kasdieniai svečiai gali pasiimti vandens nebent iš viešbučio teritorijoje esančių barų. Seifas numeryje taip pat yra nemokamas. Pati teritorija, atkreiptinas dėmesys, kad yra laiptuota, paplūdimys yra koralinis, įėjimas į jūrą tik tai nuo pontono, beveik nėra pramoginių reikalų, egiptietiškas šou arba gyva muzika vakarais. Taigi viešbutis yra daugiau orientuotas į tokią lengvąją animaciją ir atpalaiduojantį poilsį. Teritorijoje yra vienas šildomas baseinas, kuris yra šildomas be abejo žiemos sezono metu. Bevielis internetas nemokamas yra prie baseino, numeriuose už papildomą mokestį. Taip pat yra ir sauna, ir sukurinė vonia, kurie yra nemokami. Siūlomas geras maitinimas, elekartą restoranams, jeigu norime išsikyti savo maitinimą į valgymą. Elekartą restorane yra daroma nuolaida. Atkreiptinas dėmesys į tai, kad kartais turistai susipainioja, nes personalas visą laiką prašo pasakyti kambario numerį, kai kas nors iš paslaugų yra užsakoma arba įmami gėrimai ir taip toliau. Tai turistus kartais gąsdina, nes galvoja, kad už visą tai teks susimokėti. Tačiau tiesiog perspėkite turistus, kad yra tiesiog tokia numatyta viešbučio apskaitos sistema, kad jie galėtų daugmaž orientuotis, kiek ko naudoja tam tikrų rinkų turistai. Taigi šitas viešbutis būtų tinkamas ramiam poilsiui, tai su vaikais, vyresnio amžiaus svečiams. Tačiau būtina atkreipti dėmesį, kad teritorija yra laiptuota, kad nekiltų problemų dėl laipiojimo laiptelės. Kitas viešbutis tai yra Fantazija Hotel Namabei. Yra nedidelis viešbutis, įsikūręs visai netoli Namabei įlankos. Jeigu pėstute eiti, tai maždaug apie 20 minutėlį užtruktų. Mėgstamas jaunimo šitas viešbutis. Paprastas stilius, pati teritorija yra nedidelė. Viduryje yra didžiulis šildomas baseinas. Numeriai išties neblogi, kaip trijų žvaigždučių, atitinka savo kategoriją, jie yra gana tvarkingi. Seifas siūlomas nemokamai, kambariuose tik tai nėra seifų, jis yra siūlomas registratūroje, minibaras yra už papildomą mokestį. Abėlis internetas nemokamas registratūroje ir teritorijoje, numeriuose jis yra už papildomą mokestį. Viešbutėje taip pat yra kompiuterių kambarys, kur galima už papildomą mokestį naudotis jais. Spa centro neturi, siūlo tik tai masažus, naudojasi viešbučio Sonesta Beach Hotel paplūdimis, kurioje pasiema tokias korteles ir gali eiti į tą paplūdimį. Paplūdimys yra smėlio, iki jo yra maždaug apie 150, gal 200 metrų. Paplūdimio bare visi gėrimai yra už papildomą mokestį. Maitinimas yra taip pat gana geras, kaip trim žvaigždutėm išties gana gerai. Paslaugus, animacijos nėra, tik tai ketvirtadieniais vyksta rytietiškas šou. Taigi apibendrinu, tai yra daugiau ekonominės klasės viešbutis, kai kur galbūt norėtųsi ir kosmetinio remonto. Privalumas yra jo lokacija ir netoli centro ir netoli jūros. Be abejo, orientuotas į jauną publiką, kuriai tai yra centras. Taip pat būtų tinkamas ir vyresnio amžiaus žmonėms, vyresniems ir keliaujantiems turistams. Taigi tiek apie Fantazijos Hotel Namabei, o kitas viešbutis tai yra Gefi Resort. Nors tai yra senokas viešbutis,
Tačiau kaip keturios žvaigždutės geras, atitinkantis savo kategoriją, įsikūręs ant jūros kranto, turi smėlio paplūdimį per promenadą, kurią galima nueiti pasivaikščiojant net iki pačio, paplūdimys yra platus, tiek toliau yra gražus koralinis rifas prie viešbučio, aktyvi animacija kasdien ir dieną ir vakare, vaikams yra baseinas, diskoteka, vaikų klubas, netgi atskiras meniu restorane, beje šitas viešbutis priima turistus ir su gyvūnais. Standartinis skiriasi vaizdu langą, standartai yra nedideli, bet tvarkingi, gali turėti vaizdą į baseiną, į sodą, superior turi vaizdą į jūrą, tenai yra siūloma ir kava arbata, kasdien vanduo, halatai, šlepetės. Family, po šeimininiai numeriai, tai yra du standartiniai durimis. Mini paras, jame viešbutėje yra papildoma mokestį, seifas numeriuose nemokamas. Norėčiau tikslinti tokį dalyką, kad Viafi Resort viešbutis turi ir gana daug nedidelių numerių, kurie yra gražus, bet nėra labai erdvus, kaip kad galima rasti įvairiuose atsiliepimuose apie šitą viešbutį. Yra ir erdvesnių numerių, štai tokių, kaip matosi nuotraukoje, bet jų nėra daug. Yra trys baseinai, vienas yra šildomas, vienas yra vaikų baseinas ir dar vienas bendras. Le Carte restoranai mokami, keletą barų, labai jaukus pagrindinis restoranas, geras maitinimas, skundų gidai sako, kad iš turistų nebūna dėl šito viešbučio. Bevielis internetas kainuoja apie $3 vieną valandą. Taip pat yra sutinkamas malonus personalas, tad šitas viešbutis būtų tinkamas šeimininiam poilsiui, jaunimui. Taip pat viešbutyje sutinkama ir gana daug vyresnio amžiaus žmonių. Kitas viešbutis tai yra Hilton Charm Dreams Resort, kataloguose 34 puslapyje. Viešbutis įsikūręs antroje linijoje per kelią nuo viešbučio Hilton Charm Resort. Šalia centro, namą bei įlankoje, senesnis foje galbūtis jau atnaujinimo, šalia registratūros yra restoranas, tačiau yra gana didelė ir jauki žalia viešbučio teritorija, turi netgi 8 baseinus, keli iš jų yra šildomi, numeriai kaip 5 žvaigždutėms gal kiek ir kukloki, standartiniai. Sofutė ar pušėtė, kaip jie pavadinti, yra gana erdvu. Junior suite numerio tipose yra svetainė ir miegamasis, kuris uždaras yra. Lygintuvai siūlomi visose numeriuose. Atkreiptinas dėmesys, kad centrinis oro kondicionierius, bevielis internetas visur yra mokamas ir gana nepigus, kainuodavo apie $8 už 30 minučių. Viešbutėje vyksta lengva animacija, praktiškai tik vakarais. Ir vandens pramogų parkas turistams gyvenantiems šitame viešbutyje yra už papildomą mokestį, o kai kurios paslaugos yra siūlomos vairūs viešbutyje. Mini klubas veikia nuo 12 valandos iki vakaro, maždaug iki 10 valandos. Yra smėlio paplūdimio, einama prie stotelę, autobuso nėra. Rankšluosčius galima pasiimti tiek viešbutyje, tiek ir paplūdimyje. Paplūdimyje maistas ir gėrimai yra siūlomi už papildomą mokestį. Pats viešbutis būtų orientuotas į ramų šeimininį poilsį su vaikais, bet tinka ir vyresnio amžiaus turistų poilsiui, kurie nori pasite pasiekę pasilinksminimo vietų ir kurorto centro. Sekantis viešbutis tai yra Novotel Palm. Antroje linijoje taip pat įsikūręs per kelią nuo Novotel Beach viešbučio, šalia miesto centro, maždaug apie kilometras iki namo bei įlankos. Viešbučio svečiai gali naudotis viešbučio Novotel Beach paslaugomis. Pati infrastruktūra yra pritaikyta ir porų poilsiui, ir šeimų su vaikais poilsiui. Teritorija yra gana didelė, bet norėtųsi daugiau žalumos. Jaukus ir erdvus numeriai atitinka nuotrauką. Standartiniai numeriai yra toliausiai nuo registratūros. Arčiausiai yra šeimininiai numeriai.
Taip pat su vaizdu į baseiną ir turėti arba šoninį tokį vaizdą į jūrą. Tas pool and sea view numerio tipas neturės tiesioginio vaizdo į jūrą. Šeiminiai numeriai ten yra didžiulė dvigulė lova, taip pat aukštė vaikams, dažniausiai jie yra vaizdu į sodą. Sultumas geras maitinimas, gausus pasirinkimas, animacija ir vakariniai šou dažniausiai vyksta Novotel Beach viešbutyje, kaip ir dauguma sportinių pramogų, irgi būtent Novotel Beach viešbutyje, kaip jau minėjau, galima naudotis teritoriją. Yra uždaras olimpinio dydžio baseinas, spa centras, pirtis Novotel, galima naudotis už mokestį. Labai stiprus mini klubas, kaip sako pats viešbutis, vienas geriausių Šarm el-Šeicho kurorte. Vaikučiams taip pat yra siūloma žaidimų aikštelė paplūdimyje, yra vaikiškas baseinas. Kaip jau minėjau, naudojasi Novotel Beach viešbučio smėlio paplūdimį, yra pontonas, maždaug 120 metrų. Taigi šitą viešbutį aš siūlyčiau šeimų su vaikais poilsiui, taip pat įvairaus amžiaus poroms. Sekantis viešbutis tai yra Cleopatra Luxury Resort Charm. Tai yra Napco Bay įtropos, kiek modernaus stilius, vietomis netgi tokio prabangaus stiliaus. Gal tik tai teritorijos žaluma galėtų būti kiek daugiau išpuoselėta. Viešbutis būtų tinkamas ramiam poilsiui, siūlo lengvą animaciją, bet turi ir diskoteką. Yra treniruoklių salė, teniso kortai nemokami, įranga taip pat siūloma nemokamai. Vaikams meniu restorane diskoteka, animacija, mėgstamas anglų turistų, rusų, italų turistų, gražus erdvus numeriai su didelėmis polomis. Superior yra įrengti viduje panašiai kaip deluxe tipo numeriai, tik jie yra kiek mažesni. Šeimininiai numeriai turi svetainę, tokią valgomąją zoną, virtuvę ir du miegamuosius. Minibaras yra viskas, vanduo atvykimo diena yra siūlomas, seifas numeriuose nemokamas. Teritorijoje yra net 6 baseinai, 2 iš jų yra šildomi ir vaikų ir suaugusių. Siūlomas geras maitinimas yra ir dietinis meniu pagrindinėme restorane, keli a la carte restoranai. Bevielis internetas registratūroje ir netgi paplūdimyje yra jose galima prisijungti tik tai su kabeliu ir yra taip pat siūloma nemokamai. Nuvežimas iki Nama Bay kainuoja apie 8 dolerius į abi dvi puses. Paplūdimys koralų, bet yra ir smėlio įėjimas, yra ilgas pontonas, taigi viešbutis tiktų šeimos, jaunimui, vyresnio amžiaus turistams. Sekantis viešbutis tai yra Barcelo Tiran Charm, visiškai atnaujintas 2014 metais, taip pat įsikūręs Napkos rajone, labai patiko, tokio minimalistinio stiliaus. Viskas yra tvarkinga, labai įdomus foje, viešbutis turi 6 korpus. Tai yra įrengti vienodai, infoturo grupė valgė šitame viešbutyje, taip pat patvirtina, kad ir maitinimas yra geras. Labai gražus vaizdas atsiveria į Tirano salą, yra labai platus smėlio paplūdimys, įbridus giliau galima nardyti jau visai prie kranto, pontono nėra. Vaikučiams yra mini klubas, AIS. Veikia pas juos visą parą, animacija yra lengva, gyva muzika būna vakarais. Buvo tokių nusiskundimų, kad personalas ne visada spėja aptarnauti turistus, tad na, vertėtų į tai atžvelgti, kad galbūt nebus tokio labai jau individualaus prieimo prie kiekvieno turisto. Kovo mėnesį dažnai būna vėjuota šitoje vietoje, tai ten tuomet būna didesnės bangos ir sunkiau yra maudytis. Numeriai yra visiškai atnaujinti, gražus, erdvus, kai kurie yra su nuosavais baseinais. Tiesa, atkreiptinas dėmesys į tai, kad papildoma lova, jinai yra iš tiesų sofa, yra gana trumpa, yra maždaug apie 1,75 m ir metro pločio. Minibaras už papildomą mokestį, seifas yra nemokamas, taip pat yra lyginimo lentos, lygintuvai numeriuose, taigi įspėki turistus, kad nesivežtų savo. Maitinimo tipas
yra avie arba avie premium, avie premium siūlo papildomas atvykimo dovanėles, taip pat galima eiti pietauti jūros gėrybių, elekartą restoraną, vakarieniauti galima dar viename restorane su viduržėmio jūros virtuve. Taip pat galima naudotis tuo met premium lounge baru su išskirtiniais alkoholiniais gėrimais, su žaisimus, su nutultim. Na, visą parą tuo galima naudotis, taip pat ilgiau galima pusryčiauti. Yra siūlomi ir papildomi užkandžiai ir nuolaidos įvairiausiams paslaugoms. Taigi, na, galbūt ir visai apsimoka užsisakyti maitinimo tipo premium AI. Taigi šitą viešbutį ramiam, kokybiškam poilsiui ir netgi reikliems turistams. Toliau kalbėsime apie Crystal grandinės viešbučius, tai yra Crystal Sirenė ir Crystal Charm. Tai šie viešbučiai yra įsikūrę vieną šalia kito, turistai gali vaikščioti po teritorijas be jų viešbučių, bet paslaugomis naudojasi savo ir restoranais, naudojasi tik tai savo viešbutyje. Šiaip jau drąsiai rekomenduoti nebūtų viešbučiai, minusas galbūt būtų tik tai lokacija, jie yra antroje linijoje, nutolę tiek ir nuo miesto centro ir toliau nuo pagrindinio kelio, aplinkui yra laukai. Iki apgūdymo viešbutis siūlo nuvežimą autobusiukais, turi žalias teritorijas, siūlo gerą maitinimą, gerą aptarnavimą. Numeriai šviesus erdvus, tačiau gana paprasti, su tokiais senesiais sekatingai. Iš šitos viešbučius Crystal Sirenė numeriai kiek geresni negu Crystal Charm viešbučio numeriai. Tačiau, na, ir ten jie yra tvarkingi, bet, kaip jau minėjau, gali būti norimas vietomis ir kosmetinis remontas. Paplūdimys yra tolokai, bet galima nueiti iki jo ir pėstute, ten yra aštuonis mėnesis. Man dažnai aš šiaip jau į papildomus. Animacija yra aktyvi, vyksta kas vakarą įvairiausių šou, bevėlis internetas už papildomą mokestį. Vaikams yra meniu restorane, baseinas, netgi dvi žaidimų aikštelės. Taigi šios viešbučius aš siūlyčiau ramiam šeimų poilsiui ir tiems, kas planuoja ilsėtis viešbučio teritorijose, kadangi aplinkui šiuose viešbučiuose nelabai kur yra išeiti, kur pasitaikyti. Sekantis viešbutis tai yra Grand Rotana, ko gero liukso klasės viešbutis be priekaištų. Turi žalią teritoriją, kuri taip pat yra pasiskirščiusi terasus. Teritorija yra neminimali, bet labai stilinga su įvairiausiais arabiškais motyvais, neapkrauta, bet labai žalia, prižiūrėta. Viešbutis yra gyvas spalvomis ir mėlynos, ir sodrios vyšninės, ir žalios, galima rasti įvairiausių apdailų. Yra vienas atviras baseinas, kuris nėra šildomas, vaikų baseinas yra šildomas šitame viešbutyje. Erdvus šviesus numeriai, atvykimo dieną juose siūlomas vanduo, taip pat yra virtuliai, galima virti kavą arbatą. Viešbučio numeriai yra vienodi, praktiškai skiriasi tik tai vaizdas, kai yra su įsota, gali būti tiek su balkonu, tiek su terasa, arba su French tipo labai nedideliu balkonėliu. Šios kategorijos numeriai yra įsikūrę 7, 8, 9 korpusuose, kurie yra prie įvažiavimo į viešbutį ir jie yra nutolę nuo registratūros ir paplūdimo. Viešbutėje yra siūlomas puikus aptarnavimas, labai geranoriškas personalas, taip pat yra geras maitinimas. Pramoginių renginių beveik nėra, išskyrus jogą, animacija yra lengva, gyva muzika groja vakarais, koralinis paplūdimys. Yra ir siauras meliuko ložas, yra pontonas, tačiau nuo jo leidžiantis į jūrą iš karto yra patinka, patogus viešbutis, būtų rekomenduotinas tiek ramus kokybiško poilsio ieškantiems turistams, tiek ir šeimoms su vaikais, kadangi vaikams yra daugybė pramogų, yra mini klubas, žaidimų aikštelė, pramoginiai renginiai, diskoteka vaikučiams vyksta. Taigi, štai toks aukštos klasės viešbutis. Sekantis viešbutis tai yra Hilton Charms Bay, taip pat jaukus ir elegantiškas viešbutis, kiek nutolęs nuo miesto centro, susideda iš dviejų korpusų, vienas yra ant jūros kranto, o kitas toliau, visai netoli, šitas yra įsikūręs pasaulio skvero, iki jo yra 500 metrų. Iki jūros veža autobusiukas,
antrame korpuse, kur ant jūros krantų yra atskira registratūra, pati teritorija didelė žalia, sutvarkyta, yra gana aktyvi animacija, vyksta pramoginiai renginiai, yra netgi atskiras baseinas mokytis nardyti, pora teniso kortų, du elektrokrantai, vieną kartą per savaitę galima jį nemokamai. Tvarkingi nedideli numeriai, kaip 4 žvaigždutės, na, galbūt ir atitinka. Paplūdimys yra uolėtas, šalia paplūdimio yra kavinė, kur abiejų korpusų svečiai gali valgyti. Taip pat abiejų žbučių restoranas, visi turistai gali valgyti pusryčius ir taip pat valgyti netgi po išsiregistravimo. Bevielis internetas visur yra nemokamas, tik tai paplūdimiai nelabai geras ryšys. Paplūdimiai yra pontonas, bet yra ir nedidelis smėlio įėjimas. Šitas viešbutis būtų tinkamas tiek ir šeimoms. Sekantis viešbutis tai yra Monte Carlo Charm Resort and Spa. Tai yra buvęs VIP klasės viešbutis, dabar jau kiek supaprastėjęs, turintis didelę žalią teritoriją, toliau nuo miesto centro, pakankamai toje vietoje. Šito viešbučio svečiai labai dažnai būdavo ir pasaulinės garsenybės, tad galėčiau siūlyti netgi išrankiems turistams, na, tiems turistams, kurie iš esmės nori ramaus poilsio. Numeriai yra tvarkingi, atnaujinti, yra erdvus foje, animacijos dėlstas klapti ponteriams, kuris yra apie 50 numerių. Ir atkreiptinas dėmesys, kad klub tipo numeriuose neapgyvendina vaikų iki 12 metų. Numeriai gražus, tvarkingi, yra didžiulės dvigulės lovos. Na, labai erdvus, yra puikus spa centras, treniruoklių salė, yra galimybė viešbutyje žaisti mini golfą, o rimtesniam golfui svečius siunčia į Movenpik golf viešbutį. Čia yra sutinkamas aukšto lygio aptarnavimas, yra gražus koralinis rifas, yra netgi keli pontonai, taigi viešbutis būtų tinkamas ramiam ir prabangiam poilsiui tiek šeimoms, tiek ir poroms. Sekantis viešbutis tai yra Nubian Island, gražus ir jaukus viešbutis įsikūręs visai šalia Nubian Village viešbučio, turi erdvius jaukius numerius, vonios kambariai yra su tokiamis originaliomis kriauklėmis. Tiesa, viešbutis 2011 metais vietomis norėtųsi jau kosmetinio remonto. Nutolęs nuo miesto centro, nuvežimo į centrą neturi. Tiktų šeimoms, poroms, ramiam poilsiui, paviršinio nardymo mėgėjams. Viešbutyje yra siūlomas geras maitinimas, pas juos galima viskas įskaitą sistemą. Didžiulis šviesus pagrindinis restoranas. Yra taip pat siūloma žuvies a la carte restoranas, kuris yra už papildomą mokestį. Bevielis internetas yra mokamas. Dauguma čia besilsinčių yra italų turistai, tai matome irgi dažnai būna italai. Dieną yra siūlomi sportiniai užsiėmimai, o vakare pramoginiai renginiai. Viešbutis būtų tinkamas ir poilsiui su vaikais, jiems yra labai daug siūloma pramogų, yra ir pramoginiai renginiai, ir mini klubo, žaidimų aikštelė, baseinas, vandens kalneliai, na, toks, taip pat yra įvairiausių pramogų. Taigi, mielas viešbutis, atkreiptinas dėmesys, kad svečiai negali naudotis Nubian Village, svečiai negali naudotis Nubian Island viešbučių ir atvirkščiai. Jie gali naudotis tik tai daliai, kurie yra nemoka. Na, o netoliese yra puikus koralinis rifas, tačiau ten iš karto yra gilu. Platus smėlio paplūdimys įsikūręs tarp dviejų kalvų, todėl galbūt yra kiek apsaugotas nuo vėjo, tačiau jūra yra pakankamai banguota, kadangi viešbutis taip pat yra įsikūręs priešais Tirano salą ir čia dažnai pučia tarp salos ir kranto. Tad mažiesiams svečiams, ko gero, būtų patogiau maudytis baseinuose ar maudytis kalneliais. O šalia yra įsikūręs Nubian Village viešbutis.
Jie, kaip jau minėjau, naudojasi bendrais vandens kalneliais, o teritorijomis naudojasi tik tai savo. Taigi, Nubian Village būtų puikus žalias viešbutis, turintis didelę teritoriją, tinkamas šeimoms, nes turi vandens mėgėjams. Minusas, kad paskutinę dieną viešbutis neduoda vakarienės arba netgi pietų, priklausomai nuo to, kada atvyko paskutinę dieną. Taigi, reikėtų pasirūpinti maistu tada patiems. Pagrindiniame pastate yra šeimyniniai numeriai, jie yra vienos erdvės numeriai, taip pat tame pagrindiniame pastate yra ir standartiniai numeriai. Yra dar ir vasarnamiai, šiame viešbutyje yra du atviri baseinai, vienas iš jų yra šildomas, du a la carte restoranai, italų yra nemokamas, kitas už papildomą mokestį. Kai kurie pramoginiai renginiai viešbutyje taip pat yra už papildomą mokestį, tad reikėtų atkreipti dėmesį į tai. Taip pat siūloma irgi daugybė pramogų vaikams ir baseinai, mini klubas, pramoginiai renginiai ir taip toliau. Kaip jau minėjau, paplūdimys yra koralinis, gana ryškus yra potvyniai ir atoslūgiai, būtina yra speciali avalynė. Yra rifas, kur galima išbandyti paviršinį nardymą. Na, paplūdimys yra nuosavas, tačiau pontonų dalinasi netgi su keliais kitais viešbučiais. Na, kadaise buvo Nubian Village 4 žvaigždučių, jis buvo labiau orientuotas į šeimų poilsį, o Island viešbutis buvo 5 žvaigždučių ir buvo labiau orientuotas į porų poilsį. Dabar abu yra 5 žvaigždutės, tačiau vertinti kaip neprabangias, bet jaukias 5 žvaigždutės su geru maitinimu ir daugybe pramogų, ypatingai vaikams. Sekantis ir tai yra Rehana Royal Beach and Spa, naktį kūręs viešbutis, nutolęs nuo miesto centro, turi labai didelę ir jaukią teritoriją, nuo temperatūros iki paplūdimio gaunasi apie 400 metrų. Viešbutyje paplūdimyje veikia nardymo centras, teritorijoje yra vandens kalneliai, vaikams taip pat žaidimų aikštelė, mini diskoteka. Aktyvi animacija tiek dieną, tiek ir vakare. Paplūdimio bare tiek gėrimai ir užkandžiai iki paplūdimio yra siūlomas nuvežimas, kuris yra nemokamas. Erdvūs ir tvarkingai įrengti numeriai, standartiniai numeriai gražūs, jaukus, yra labai dideli balkonai. Šeimyninis numeris tai vėlgi yra viena erdvė. Vanduo kasdien yra nemokamai, seifas taip pat yra nemokamas, tiek visose numeriuose yra arbatinukai. Chalatai yra visose skyrių, net 4 baseinai yra vaikams, 2 baseinai iš viso yra šildomi. Keli restoranai, kas turi ultra viskas įskaičiuotą maitinimo tipą, yra nemokami. Taip pat su ultra viskas įskaičiuota sistema yra viena valanda nemokamo interneto. Šalia yra koralinis rifas, jų įėjimas į jūrą yra nuo pontono, kuris yra maždaug 60 metrų ilgio. Teko girdėti truputėlį nusiskundimų dėl netvarkos restorane. Na, matyt, natūralu, kai toks didžiulis viešbutis, tai išskirtinio dėmesio kiekvienam klientui nėra. Vienok yra siūloma daug pramogų, yra gražus koralinis rifas, tad ir galėčiau drąsiai rekomenduoti aktyviam poilsiui ir šeimoms su vaikais. Kitas viešbutis tai yra Rehan SSH, taip pat Napkoje įsikūręs viešbutis, antroje linijoje už Rehana Royal Beach viešbučio ir turistai naudojasi Rehana Royal Beach paplūdimiu, ten yra ir paplūdimio baras, tačiau viešbučio Royal teritorija ir barais naudotis negalima. Rehana SSH viešbutis turi 2 vandens kalnelius, suaugusiems ir 1 kalnelį vaikams, todėl tiktų ir poilsis su šeima. O didžiulėje teritorijoje yra išsidėstę štai pati teritorija žalia, prižiūrėta, numeriai yra tokia, kiek galbūt netgi šiek tiek nubietiško stiliaus. 2014 metais buvo pastatytas naujas korpusas, kuriame yra Family Suite tipo numeriai. Ten yra svetainė kartu su miegamuoju ir yra tokia netgi mini virtuvėlė ir uždaras miegamasis. Seifai numeriuose yra nemokami.
Bevielis mokamas kainuoja apie 15 dolerių dienai. Yra viskas įskaičiuota, sistema, bevielis internetas yra nemokamas. Taip pat yra 4 a la carte restoranai, kurie yra nemokami, tik tai žuvies restoranas yra už papildomą mokestį. Na, į paplūdimį nuo viešbučio veda toksai tunelis, o toliau nuo tunelio veža. Į ką svarbu atkreipti dėmesį, kad jeigu yra viskas įskaičiuota, sistemai įskaičiuotas vietinės gamybos alkoholis plus įvairiausios paslaugos. Baseinai yra šildomi, animacija aktyvi, animatorių komanda sudaro apie 10 žmonių, vaikams taip pat daug pramogų ir žaidimų aikštelė, ir klubas, taip pat vaikučiams yra siūlomi nemokami ledai, popkornas kepamas. Keletą kartų per dieną viešbutis siūlo ir nemokamą nuvežimą iki centro, iki namo bei. Taigi, viešbutis patiko ir vertinčiau kaip geras 4 žvaigždutes. Sekantis viešbutis, esantis Napkoje, jaučiasi prabanga netgi registratūroje. Dauguma svečių - anglai, rusai, Europos šalis. Viešbutis siūlo daugybę paslaugų kokybiškam poilsiui, tiek ir su vaikais, tiek suaugusiems. Siūlo gerą maitinimą. Viešbutis labai gerą virtuvės šefą. Yra du pagrindiniai restoranai, tačiau į vieną vaikai 12 metų įleidžiami. Dirba su ultra viskas įskaičiuota į sistemą ir tiekia įvairiausius, na, netgi geros kokybės importinius gėrimus. Iš viso yra net 6 a la carte restoranai. Į kiekvieną iš jų galima po kartą ateiti nemokamai pavalgyti, praktiškai galima pavalgyti vakarienė vien tik tai a la carte restoranuose. Koks yra dar vienas patogus dalykas, kad mini klube yra kameros ir tėveliai, būdami numeriuose, gali stebėti savo vaikučius per televizorius. Vaikams paplūdimyje yra įlanka, prie baseino esantis NATO būstais užuolaidomis yra už papildomą mokestį ir kainuoja apie 100 dolerių dienai. Patys numeriai yra bus tvarkingi. Dviejų numeriai yra du kambariai atskirti durimis, nors viduje yra įrengti labai panašiai kaip ir superior tipo numeriai. Mini bare gaivieji gėrimai bei alus yra papildomi kasdienai, jie yra nemokami, tai pakalatai, šlepetės, labai tvarkingos vonios, atskiras dušas, netgi bidė, kavos arbatos rinkiniai, nemokamas seifas. Na, taigi viskas, kas yra sukurta komfortabiliam poilsiui ir nepriekaištingiems turistams. Animacija vyksta kasdieną, taip pat vyksta vakarais. Diskoteka pas juos yra atvira, paplūdimyje, dar viena diskoteka uždara teritorijoje. Bevielis internetas visoje teritorijoje yra nemokamas. Taigi tik ramiam poilsiui ir vyresnio amžiaus turistams, ir šeimoms su vaikais, ir poroms, ir vaikščinio matymo mėgėjams. Paplūdimys yra koralinis, pontonas apie 150 metrų ilgio. Taigi visiems turistams, kas gali sau leisti poilsį šiame viešbutyje, manau, jisai būtų tinkamas. Sekantis viešbutis tai yra Royal Grand Charm. Hadavoje, netoli Il Mercato, įsikūręs viešbutis, turi pakankamai krantą, tačiau pats paplūdimys yra smėlio, įėjimas į jūrą yra tik tai nuo pontono. Būtų tinkamas viešbutis ir šeimoms, ir poilsiui su vaikais, ir paviršinio nardymo mėgėjams. Siūlo gerą maitinimą. Yra vienas a la carte restoranas, į kurį svečiai atvykstantis ne pirmą kartą į viešbutį gali eiti kartą per savaitę valgyti nemokamai. Taip pat svečiams, kurie atvyksta ne pirmą kartą, numeriuose būna ir chalatai, ir šlepetės. Trys baseinai, siūlomas puikus aptarnavimas, pati teritorija yra labai graži, sutvarkyta, siūlomas nuvežimas į kurortą centro. Taip pat internetas registratūroje yra nemokamas, tačiau labai įdomiai padaryta, kad informaciją galima tikrinti tik tai naršyklėje, bet jeigu mes norime naudotis programėlėmis, na, pavyzdžiui, tokia kaip programa, tai tada tas internetas yra už papildomą mokestį, kitaip prisijungti nepavyks.
2014 metais viešbutyje buvo atliktas kosmetinis remontas, atnaujinti kažkiek tai numeriai. Standartiniai numeriai gali būti tiek su dvigulė, tiek su dviem atskiromis lovomis. Jie yra tvarkingi. Pildomą mokestį, seifas numeris yra nemokamas. Tai visai geras, kreiptinas dėmesys, kad turi taip palaipų teritoriją, nors yra ir liftas, vis tik tai gal atsargiau su tiems turistams, kurie sunkiau vaikšto. Na ir būtų tinkamas puikiai ramiam poilsiui. Sekantis viešbutis tai yra Sea Club, priklauso viešbučių kompleksui, kurį sudaro trys viešbučiai įsikūrę vietoje, arba labiau aktyvus viešbučiai ir įsikūrę pirmoje linijoje ir antroje linijoje esantis gyvenant viešbučius, kuris mėgstamas daugiau ramesnio poilsio norinčių turistų, taip pat mėgstamas ir vietinių egiptiečių. Kuris būtų tinkamas ir taip pat ir šeimoms ir turi labai erdvius numerius. Sakyčiau, labai jaukus numeriai ir, kaip jau minėjau, Sea Life, Sea Club labiau tinkami aktyviam poilsiui, Sea Garden ramesniam šeimoms. Galima nuomotis visomis teritorijomis ir valgyti visose restoranuose, taigi turistams atsiveria na, labai daug galimybių. Paplūdimyje yra koralai, bet ir smėlio truputį įbridimas su specialia avalinė būtų. Sea Club viešbutyje gražus erdvus numeriai yra arbatinukas, vonios vietos. Sea Garden šeimininėme numeryje yra svetainė su dviem sofomis, miegamasis ten yra labai erdvu, tvarkinga, tačiau be prabangos. Visose registratūrose bevielis internetas yra nemokamas. Vandens pramogų parkas yra papildoma mokestį ir kainos yra įvairios, $15 galima mokėti. Arba jeigu norima vandens pramogumas gėrimais, tai tuomet kainuotų $25 visą dieną. Gyvenant Garden viešbutyje, vieną kartą įėjimas į pramogų parką yra nemokamas. Dienos metu yra nuvežimas iki namo, kai jau šapildo pamokas, tai kainuoja $4 į vieną pusę. Na, iš šių viešbučių yra statybos netoliese, tačiau nesigirdi jų ir jų nesimato būnant teritorijoje, tad vertėtų tik tai perspėti turistus, kad prie įvažiavimo daugiau matys, tik įvažiuojant į pačią teritoriją. Geras maitinimas, labai jaukus restoranas, geras aptarnavimas. Restoranas yra italų, la carte Sea Life jūros gėrybių ir la carte galima vieną kartą nueiti nemokamai. Viešbučiai būtų tinkami jaunimui, aktyviam poilsiui, o Garden viešbutis poroms, šeimoms arba ramesniam poilsiui. Oriental Resort, sakyčiau, kuklios 5 žvaigždutės, nors turi gražią teritoriją, nutolęs nuo miesto centro. Šiaip jau pats toksai senesnės statybos viešbutis. Ir labai įdomiai pastatyta, netgi nuotraukoje galima išvelgti, eina baseinas ir baseinas tęsiasi netgi pastato viduje. Na ir jis kaip tik pats baseinas garantuoja, kad yra restorano teritorijoje. Na taip labai įdomiai tas sprendimas toksai. Tačiau maitinimas yra geras, tik tai teko girdėti nusiskundimų dėl pačio aptarnavimo, kad nespėjama papildyti galbūt padėklų. Arba šiaip galbūt personalas yra kiek vangokas. Bevėlis internetas apie 1 valandą. Yra vienas šildomas baseinas, animacinė dieną ir programą su vyriausios sustarė. Taip pat galima žaisti skvošą, tenisą, krepšinį, yra vaikiška futbolo aikštelė, vaikučiams taip pat yra mini klubo, žaidimų aikštelė, jiems vyksta pramoginiai renginiai, yra ir vienas vandens kalnelis, na, matomas štai čia nuotraukoje. Numeriai yra tvarkingi, bet be prabangos, pakankamas standartiniai numeriai gali būti su į sodą, į baseiną, tiek ir su na. Mini baras už papildomą mokestį,
Deluxe tipo numeriai yra su didžiulė king size bed lova. Jeigu užsakoma du saugė ir ekstra bedas, tai tuomet yra tokia papildoma lova sofa. Mini kambarys yra nemokamas, numeriuose yra chalatai, šlepetės, smėlio paplūdimys yra gana sekli jūra įbrendant, tad būtų tinkamas ir poilsiai su vaikais. Bet kaip jau minėjau, na, nėra labai jau ten kažkokios labai labai penkios žvaigždutės, labiau vadinčiau paprastesnis tokiomis. Tai yra Charm Grand Plaza Resort. Tai yra kas vietas įsikūręs Napkoje, su didelė teritorija. Pasirenkate prižiūrėti, sakant, teritoriją, puikiai tiktų poilsiai su šeima, su vaikais, taip pat ir įvairiausiams konferencijoms, nes turi salę, kuri talpina net apie 550 asmenų. Visi šitą viešbutį rekomenduoja pačios lovos. Aš jau jas vadinčiau netgi net ne queen bed, bet jau visiškai double bed. Ir vonios yra. Viskas yra tvarkinga, galbūt žvaigždutėms, bet yra numeriai ir be balkono. Ir šeimininiuose numeriuose yra dvi tokios plačios lovos ir dvi sofos, kurios yra įcementuotos, taigi sustumti jų nebus galimybės. Taip pat nei vieno tipo numeriuose nėra galimybės pastatyti daugiau papildomos lovos. Rezervuojant double ir extra bed arba ir dvi extra bed, superior tipo numeriuose yra tiesiog dvi didelės plačios lovos ir dar viena papildoma lova nebus statoma. Taigi kažkas tikrai turės miegoti. Minibaras yra už papildomą mokestį, įskaičiuotas yra vienas butelis vandens, kasdieną nemokamai, seifas numeriuose yra nemokamas. Vyksta įvairiausios programos animacinės, įvairiausiamis kalbomis. Autobusas į centrą yra už papildomą mokestį. Elekartą restoranai taip pat mokami. Yra biliardas, teniso įranga, jie yra mokami. Bevielis internetas pas juos yra nemokamas, tačiau su kortele reikia turėti tam tikrą kodą. Vaikučiams duodami nemokamai ledai tam tikrų dienos metu. Jiems yra žaidimų aikštelė, jiems galima ir užkasti pas juos. Yra atskiras restorane, baseinas vaikučių yra nešildomas. Paplūdimyje yra pirsas apie 90 metrų ilgio, yra gana ryškus potvyniai ir atoslūgiai. Ryte galima maudytis netgi ir įlankoje. Taip pat yra gražus koralinis rifas, yra ir mažas smėlio įbridimas su vaikais. Taigi tiek apie šitą viešbutį. Sekantis viešbutis tai yra įsikūręs netoliese prie savo viešbučio, turi didžiulę teritoriją, gerą animaciją, siūlo puikų aptarnavimą, tačiau tai nėra prabangios penkios žvaigždutės. Viešbutis yra orientuotas ramiam poilsiui, nutolęs nuo miesto centro, dalis numerių kovo mėnesį pasiūlo uždaryti renovacijai. Standartiniai numeriai yra palyginti erdvus, gali būti tiek su vaizdu į jūrą, tiek ir į sodą, gana paprasti, tvarkingi. Atkreipkimas dėmesys, kad yra 20 numerių, kurie yra be balkonų. Numeriai su vaizdu į baseiną bus prie gana tokio aktyvaus baseino, jeigu nori ramybės, verčiau rinktis kažkokį tai kitą vaizdą pro langą arba toliau nuo baseino. Family tipo numeriai yra atskirti durimi. Minibaras yra nemokamai, kasdienas seifas taip pat nemokamas, bevielis internetas nemokamas visoje teritorijoje, vaikučiams yra mini klubas, diskoteka, vaikiškas meniu, du vandenai, animacija vyksta ir suaugusiems, kas vakarą įvairiausi šou, iki namą bei autobusiukas, polerius, kiekvienas. Taigi viešbutė siūlytų šeimoms arba paviršinio nardymo mėgėjams, kadangi šalia yra dideli koralai, įėjimas į jūrą yra tik tai nuo pontono ir paplūdimyje yra užkandžių baras, kur naudojasi bendrai su Garden viešbučiu. Taigi tiek apie Island View Resort ir taip sutikti. Aš linkiu jums gražaus penktadienio ir artėjančio savaitgalio
ir iki susitikimo kitose webinaruose.